Pradžios knyga. Pirmajame video matėme, kaip nuo 1 iki 11 skyriaus pabrėžiama pagrindinė Biblijos pasakojimo linija. Dievas sukuria visą pasaulį bei žmonės pagal savo paveikslą, kad šie jo vardu valdytų kūrinyje. Žmonės pasirenka nuodėmę bei maištą ir pasaulio tvarka išvirsta į smurtą ir mirtį, o tai veda į Babelio statytojų puikybę ir jų išblaškymą. Taigi kyla esminis klausimas, kaip Dievas išgelbės ir atpirks savo į pasaulį. Nuo Babelio griūties autorius seka tik vienos šeimos genealogiją, kol galiausiai prieinamas žmogus vardu Abraomas, vėliau žinomas kaip Abraomas. O Dievo pažadas Abraomui 12 skyriaus pradžioje pasakojimui suteikia visiškai naują dinamiką. Dievas kviečia Abraomą palikti savo namus ir eiti į Kanano žemę, kuri anot Dievo vieną dieną taps Abraomo. Toje žemėje Dievas pažada Abraomui, kad iš jo kils didi tauta, jo vardas taps išaukštintas ir jis bus palaimintas. Šie pažadai siejasi su ankstesnėmis Biblijos dalimis, kaip antai Babelis arogantiškai bandė pats išgarsinti savo vardą, bet jam tai neišdegė. Tačiau Dievas dėl savo dosnumo ketina suteikti didį vardą vienam nežinomam vyrukui Abraomui. Ir šis Dievo palaiminimas Abraomui yra kaip Dievo pirmo pradžio palaiminimo žmonijai aidas pastarosios aušroje. Tad kyla klausimas, kodėl Dievas ketina palaiminti Abraomą ir jo šeimą? Ir paskutinė Dievo pažado eilutė tai atskleidžia. Tam, kad visos žemės gentis rastų Dievo palaiminimą tavyje. Tai raktas suprasti visą tolimesnę Biblijos istoriją. Dievo planas yra išgelbėti ir palaiminti savo maištingą į pasaulį per Abraomo šeimą. Štai kodėl visas likęs Senojo testamento pasakojimas sukasi aplink šią vieną šeimą, galiausiai vadinama Izraelitais. Štai kodėl Izraelis vėliau bus vadinama Sinajaus kalno kunigų karalyste. Dievas per juos nori parodyti kitoms tautoms, koks esas. Ir galiausiai tai pažadas, kurį perteikė vėlesni Biblijos pranašai bei poetai, teigė, jog pastaro įsipildymas ateis per Izraelio karalių Mesiją, kurio valdymas atneš teisingumą ir taiką visoms tautoms. Šioje pasakojimo vietoje kol kas niekas neaišku, todėl turite skaityti toliau ir stebėti, kaip minėtas pažadas įgyvendinamas. Taigi likusi pradžios knygos dalis kalba apie Abraomą ir jo šeimą. Iš pradžių apie jį patį, vėliau jo sūnų Izaoką, po to sūnų Jokūbą, o galiausiai apie 12 Jokūbo sūnų. Pasakojimus apie kiekvieną šią kartą sieja dvi pagrindinės temos. Visų pirma, kiekvieną Abraomo šeimos kartą ženklina pasikartojančios nesėkmės. Jie ir toliau priima išties blogus sprendimus, kurie sujaukia šių gyvenimus ir kelia grėsmę Dievo pažadui. Tačiau Dievas išlieka jiems ištikimas. Jis ir toliau juos gelbsti nuo jų pačių, patvirtindamas savo įsipareigojimą palaiminti juos, bei per juos palaiminti ir kitas tautas, nepaisant pastarųjų paklydimų. Taigi Dievas pažadėjo Abraomui gausią šeimą, tačiau du kartus jis išsigąsta dėl savo gyvybės. Todėl, kai kiti vyrai geidžia jo žmonos, šis neigia, jog ją yra vedęs, tačiau tai, žinoma, sukuria tolimesnių problemų. Ir ne tik tai. Abraomas ir jo žmona Sara negali susilaukti vaikų, taigi jis organizuoja, kad Abraomas sugultų su viena iš tarnaičių. O tai vėlgi tampa visų problemų šeimoje priežastimi. Tačiau kas kart Dievas išgelbsti Abraomą ir 15 bei 17 skyriuose netgi formalizuoja savo pažadą Abraomui oficialių įsipareigojimų, vadinamų sandorą. Tai klasikinė scena. Dievas kviečia Abraomą pažvelgti nakties žvaigždes ir jas suskaičiuoti. Jis sako, jog tokia skaitlinga bus pastarojo šeima. Ir Abraomas, nepaisydamas, jog neturi vaikų ir galimybės jų susilaukti, žvelgia į dangų ir paprasčiausiai patiki Dievo pažadu. O Dievas į tai atliepia, sudarydamas su Abraomu sandorą ir pažadėdamas, jog šis taps daugelio tautų tėvų ir kad Dievo palaiminimas gali apimti visą pasaulį. Dievas liepė Abraomui pažymėti savo šeimą sandoros ženklu, visų šeimos berniukų apipjaustimu. Tai simbolis, primenantis, jog šeimos vaisingumas yra Dievo dovana. Ir Abraomas galiausiai susilaukė daugybės palikuonių ir miršta būdamas garbaus amžiaus. Pasakojimuose apie Jokūbą šios temos atsiskleidžia dar dramatiškiau. Nuo pat gimimo Jokūbas gyvena pagal savo vardą, kuris reiškia apgavikas. Jis pasisavina broliui Ezavui priklausančią pirmagimio teisę ir palaiminimą, apsimesdamas juo ir taip apgaudamas seną aklą tėvą. Vėliau jis veda 4 žmonas, nors iš tiesų te myli vieną, Rachelę, ir tai sukelia nesantaiką šeimoje. Vienintelis dalykas, kuris pažemino Jokūbą, tai dėdės Labano apgavystė, kuris išvilioja jo gyvenimo metus.
Galiausiai viskas apsivertė. Taigi pažemintasis Jokūbas grįžta į tėviškę. Ši labai keista istorija baigėsi Jokūbo grumtynėmis su Dievu, Jokūbui reikalaujant Dievo palaiminimo. Kai kurie dalykai niekada nesikeičia, ar ne? Tačiau Dievas įvertina Jokūbo ryštą ir perduoda jam Abraomo palaiminimą, pavadindamas Jokūbą Izraeliu, kas reiškia kovojas su Dievu. Paskutinėje pradžios knygos dalyje, kur pasakojama apie Jokūbo sūnus, visos pagrindinės temos pasiekia kulminaciją. Jokūbas myli savo priešpaskutinį sūnų Juozapą labiau nei kitus ir duoda jam ypatingą drabužį. 10 vyresnių sūnų pradeda nekęsti Juozapo, jį pagrobia ir ketina nužudyti, bet nusprendžia parduoti kaip vergą į Egiptą. Tad šis atsiduria kalėjime. Atrodytų šeimos tragedija, tačiau Dievas yra su Juozapu ir išlaisvina jį iš kalėjimo, o faraonas paskiria Juozapą antruoju po savęs Egipto valdytoju. Juozapas išgelbsti Egipto tautą per badmetį, o taip pat ir savo brolius bei šeimą nuo bado mirties. Čia vėlgi matome, kaip Abraomo šeimos kvailybė ir nuodėmė susiduria su Dievo ištikimybe, kuris netgi brolių padarytą blogį paverčia galimybę išgelbėti gyvybę. Ir iš tiesų yra teisinga tai, ką Juozapas pasako pradžios knygos pabaigoje. Jis tarė savo broliams, nors jūs man norėjote blogio, Dievas pavertė tai į gerą, išgelbėjo daugybę gyvybių. Šie žodžiai yra strategiškai rašyti knygos pabaigoje, kadangi jie ne tik apibendrina Juozapo ir jo brolių istoriją, bet ir visą pradžios knygą. Nuo trečiojo jos skyriaus žmonės ir toliau elgiasi savanaudiškai ir daro blogą, tačiau Dievas neketina palikti savojo pasaulio likimo valiai. Jis išlieka ištikimas ir įsipareigojęs laiminti žmonės, nepaisydamas jų paklydimų. Tai ypač matyti tame, kaip mislingasis Dievo pažadas apie moters palikuonį rutuliojasi per visą pradžios knygą. Ar prisimenate jos trečiąjį skyrių? Dievas pažada, kad ateis sužeistasis nugalėtojas ir sutraiškis žaltį, nugalėdamas pačią blogio šaknį. Šį pažadą autorius tiesiogiai susijęs su Abraomo linija. Tai dalis Dievo pažado apie tai, kaip jis ketina palaiminti savo tautas išpildymo. Toliau šis pažadas nuo Abraomo driekiasi iki Judo, ketvirtojo Jokūbo sūnaus. Ir štai kaip. Itin svarbioje eiliuotojo 49 skyriaus pastraipoje pasenęs Jokūbas, gulintis mirties patale, laimina savo 12 sūnų. Kai ateina Judo eilė, Jokūbas pranašauja, kad Judo gentis taps Izraelio valdovais, o vieną dieną ateis karalius, kuris pareikalaus paklusnumo iš visų tautų ir išpildys Dievo pažado atkurti sodo palaiminimą visam pasauliui. Po to Jokūbas miršta, o vėliau ir Juozapas. Gausėjanti šeima pasilieka Egipte, o pradžios knyga bei visos ateities viltis ir pažadai lieka pakibę ore ir toliau neberutuliojami. Tai skatina atversti kitą puslapį, kad pamatytume, kaip visa tai išsispręs. Tačiau šiam kartui pakaks pradžios knygos. Vertė Jurga Žiugždienė, įgarsino Rimas Macevičius.